Na ką, pakalbėkime apie YouTube naujas taisyklės, įsigaliosiančios nuo 2020 metų sausio mėnesio. JAV federalinė prekybos komisija pasiekė savo ir YouTube yra priverstas atskirti vaikams skirtą turinį nuo turinio suaugusiems. Čia kaip ir viskas aišku, tik čia yra viena detalė. Tokia maža smulkmena, jog visa atsakomybė numesta ant YouTube kanalų ir interneto svetainių valdytojų pečių. Taip, taip, gerai išgirdote. Atsakomybę neša ne tik YouTube kūrėjai, bet ir interneto svetainių valdytojai, kurie naudoja turinį skirtą vaikams. Na, šiandieną pakalbėkime apie YouTube kūrėjus. Taigi, jeigu kas matėte atsidarius kūrėjų studiją, ten turėjote pastebėti tokį pranešimą. Svarbu, visi kūrėjai privalo imtis veiksmų, kad laikytųsi vaikų privatumo internete apsaugos įstatymo arba kitų įstatymų. Čia jūs turite paspausti tekstinę nuorodą – pasirinkti kanalo nustatymus. Kada tai padarysite, atsidarys langas, kuriame matysite tekstą. Supaprastinkite darbą. Pasirinkę kanalo nustatymą, jeigu į šį klausimą neatsakysite, turėsite nurodyti kiekvieną kanalo vaizdo įrašą skirtą vaikams. Šis nustatymas bus taikomas esamiems ir būsimiems vaizdo įrašams. Atskirų vaizdo įrašų nustatymai bus viršesni už kanalo nustatymą, kurio tokiu atveju nepaisoma. Čia jūs turite tris dalykus – pasirinkti taip arba ne ir palikti pagal nutylėjimą, kad jūs norite peržiūrėti šį nustatymą kiekvienam savo vaizdo įrašui ir tuomet turėsite nueiti ir nustatyti kiekviename anksčiau įkeltame video. Jeigu norite taupyti laiką, tai siūlyčiau nesivarginti nustatyti visiems savo įkeltiems video vieną iš pasirinkimų. Čia matau visų populiarių YouTuberių video peržiūrų galimai smarkų kritimą, nes daugama jų gerbėjų priskiriami iki 13 ir iki 18 metų amžiaus grupė. Bet čia tik mano spėjimas ir kai bus iš tikro, pamatysime kitų metų sausio mėnesį. Toliau, įkeliant naują įrašą, bus prašoma nustatyti iš karto, kokia auditorija priskirta savo video. Jeigu pažymėsite, taip, jis skirtas vaikams. Tuomet vaikams skirtose vaizdo įrašuose neveiks tokios funkcijos kaip suasmeninti skelbimai ir pranešimai. Na ką ir sakiau, tiesiog vaikai nebegaus pranešimų apie naujai įkeltą video ir varpelio funkcija gali būti nebevertinga. Kalbant toliau, jog nustačius, kad vaizdo įrašas yra skirtas vaikams, toks vaizdo įrašas gali būti dažniau rekomenduojamas kartu su kitais vaikams skirtais vaizdo įrašais. Tai reiškia, kad jūsų video bus rekomenduojami YouTube Kids platformoje, o ne čia mums visiems įprastoje. Apie savo vaizdo įrašo ribojimą pagal amžių sužinokite paspaudę nuorodą. Daugiau arba po šio video rasite daugiau svarbių ir naudingų nuorodų. Žiūrim toliau. Jeigu jūs pažymėsite, kad ne, jis neskirtas vaikams, tuomet jūs esate įpareigoti ir nešite pilną atsakomybę. Va čia padarysiu pauzę, nes ši vieta ypatingai skirta blogiukams, kurie mėgsta keiksmažodžius. Taigi, jeigu jūs pažymėsite, kad ne, jis neskirtas vaikams, jūs turite būti tikri, kad turinyje nėra keiksmažodžių. Tuomet galite leisti, kad video žiūrėtų iki 18 metų grupės žmonės. O jeigu jūs žaidžiate žaidimus ir ten keiksmažodžių lavinas, tuomet turite patys riboti savo auditoriją ir nustatyti, kad mano vaizdo įrašas būtų pasiekiamas tik 18 metų ir vyresniems žiūrintiesiems. Tai ką, blogiukai, ateina perauklėjimo laikai, tiesa, ar netikite tu? Tuomet paskaitome, kokiais atvejais taikomas ribojimas pagal amžių. Pirma, vulgari kalba, kas nesupranta šio žodžio patikslinio, tai yra keiksmažodžiai. Antra, smurtas ir trikdantis vaizdai. Smurtai gali būti prilyginamas ir humoro forma kalbėjimas pakeltų, pavyzdžiui, tonų prieš vaiką. Trečia, nuogybės ir seksualiai dviprasmiškas turinys. Na, čia kaip ir aišku. Ketvirta, rodoma žalinga arba pavojinga veikla. Kas atsitiks, jeigu bus nustatyta, jog jūsų turinys priskiriamas vaikų auditorijai? Pirmiausiai, bus atjungti komentarai po video ir nebus rodomi reklaminiai skelbimai. Pašalintos personalizuotos miniatiūros bei grojaraščiai, o tai neigiamai atsilieps jūsų kanalo populiarumui. Galiu pasakyti tiek, kad YouTube tikisi, kad kanalo autoriai elgsis sąžiningai ir nustatymai bus teisingi jų kanaluose, nes robotukai, kurie tikrins turinį, bus tikrai negailestingi ir žinoma, jie gali suklysti. Todėl YouTube paliko viltį, kad jeigu manote, kad robotukai suklydo, jūs galite pateikti apeliaciją dėl ribojimo pagal amžių. Bet galiu pasakyti, kad čia mažai šansų. Nes tikrai tokių apeliacijų prašymų bus va tiek. Ir atsakymo teks laukti ilgiau nei pajamų patvirtinimo. Vos nepamiršau apie pajamas iš YouTube. Čia yra įdomi žinutė nuo YouTube.
Jei jūs turite teisę gauti pajamų, būtinai peržiūrėkite mūsų politiką. Iš vaizdo įrašų, kuriems taikomas ribotas pagal amžių, pajamų gauti negalima. Ar gerai girdėjote? Negalite gauti pajamų. Ir dar, tokie video nerodami tam tikrose YouTube skiltise bei pagal amžių ribojimo vaizdo įrašų taip pat negalima naudoti kaip skelbimų. Tai yra, jeigu norėsite reklamuoti savo video naudojant AdWords, jūs tiesiog negalėsite to padaryti. Kai kas gali manyti, kad kokiu tai būdu prasmuks nepastebėti, bet čia suveiks dar vienas saugos mechanizmas. Ypač, kada norėsis pykti išlieti ir kažkas parašys pranešimą YouTube, jog jūsų kanalo vaizdo įrašai rodomi vaikams. Čia YouTube pateikia tokį paaiškinimą. Jo, kartais turinys nepažeidžia politikos, bet gali tikti ne visoms auditorijoms. Tokiais atvejais jums gavus pranešimą apie turinį, tikrintojų komanda vaizdo įrašui taikys ribojimą pagal amžių arba pašalins miniatiūrą. Pagal amžių ribojimo vaizdo įrašai nerodami naudotojams, kurie žiūri atsijungę, dar neturi 18 metų arba įgalinę ribotą režimą. Daugumai gali kilti klausimas, kaip YouTube atpažins, ar jums yra 18 metų ar ne. Apie tai YouTube nutylė, tačiau čia tikrai nebus sunku nustatyti. Pirmiausia, kai kas esate nurodę savo amžių Gmail paskyroje arba esate užsiregistravę kokioje nors socialinėje platformoje. Pavyzdžiui, Facebook jus atpažins iš nuotraukos ir gali lengvai nustatyti jūsų amžių. Ką noriu pasakyti? YouTube nesistengia atrodyti jums blogiuko veidu. Jis tiesiog nori, kad visi elgtųsi sąžiningai ir kartu siekiama apsaugoti jūs visus nuo bereikalingų rūpesčių. O kad tokių rūpesčių nebūtų, prenumeruok mūsų kanalą ir prisimink, kad yra vienas kanalas, kuris tiki tavimi ir kiekvieną šeštadienį 9 val. Ryte laukia tavęs. Čia visada gali pateikti klausimus komentaruose po video ir į kuriuos gausi visada atsakymus. Nenuleiskite rankų, kurkite įdomų turinį, ačiū, kad žiūrite mūsų video iki pabaigos ir pasimatysime kitame video, kuris pasirodys netrukus. Iki!